Karbauskis prieš Valančiūną. Nepavyko priartėti žaidėjus, kurie tikėjosi, kad bus perdavimas Jonui Valančiūnui, tačiau pats žaibiškai pelno du taškus. Valančiūnas prieš Karnovskį. Pastarasis akivaizdžiai. Valančiūnas. Du taškai. Valančiūno sąskaitoje šiandien. Ulanovas perdavimas Valančiūnui arčiau krepšio. Ir dar kartelį nusiema kamuolį Valančiūnas. Ir dar kartelį. Tyvo lietuviams nuo pat pirmojo kėlinio. Leidė jiems pabėgti labai solidžių skirtumų. Ir leidė lietuviams švesti dar vieną triuškinamą pergalę. Jonas Valtaškas pagal štai šį rezultatą jisai susilygina su Deividu Pukiu. Akartau Didas Sabonis rungtyniavo, na nežaidė galbūt labai daug, tačiau daug darbo nuveikė varžybose, na tai juodo darbo. Ir per pirmosius du kėlinius Lietuvos rinktiniai, na, viskas klojosi. Renaldui Simonavičiui gaila nepavyko pataikyti, Žižauskas be pražangos perima kamuolį ir Jonas Valančiūnas. 83-60. Jonas Valančiūnas per apšilimą tokį dėjimą repetavo kelis kartus. Galėje praleido jau 13 minučių ir tai yra viena minutė lygiau negu per visas rungtynes vakar. Tiek naudos, kiek vakar nesuteikė savo komandai. Jonui Valančiūnui skiku. Dar kartelį. Na, taip. Taip, pripažinkime. Dar ir Lietuvos rinktinė po štai šios minutės pertraukėlės. Atliko du blokus ir abu du tie blokai buvo pakankamai įspūdingi. O čia Jonas Valančiūnas. Du taškai su pražanga. Ketvirtasis Jono taškas pirmajame kėlinyje bei pražanga Karnovskiui. Kuo greičiau Karnovskis prisirinks asmeninių pražangų, tuo lengviau bus Jonui Valančiūnui. Ir kitiems Lietuvos. Taip pat rengiasi grįžti į aikštelę. Aniulis. Valančiūnas prašo kamuolio. Jį gauna vidutinėme nuotolyje. Link krepšio porą iš. Jis vakar spaudos konferencijoje kalbėjo apie tai, kad tikisi, jog rinktinės žaidimas pasieks savo piką. Ir Kazys Maskvydis, kalbėdamas apie komandos žaidimą ir apie tas pirmasias rungtynėse su Slovenijos rinktinės, 17 taškų buvo jo sąskaitoje, plus 9 atkovoti kamuoliai. Na ir čia Valančiūno. 2,5 sekundės dega švieslentėje. 25 taškų skirtumas. Varžovas, krepšininkai kaip Mateušas Ponitka, na, arba tas pats Tomašas Gėlo, kol kas yra uždaryti šiame susitikime. Tai yra 10-asis Valančiūnos taškas šiame susitikime, bei vėl sugražinta 26, dabar 6 minutės. Panašu, kad jau reikia rungtynių pabaigos. O na ir pavyko jį įgyvendinti per rungtynės. Sėkmingai ginasi Lietuvos rinktinė. Tolimų metimų. Pataikymas jūsų ekranuose, na, lietuviai. 10 tolimų metimų, 27 pasiekė tikslą. Lenkijos pusėje, vos 2 iš 10. Ir Jonas Valančiūnas. Viena, lietuviai yra visa galva pranašesni už Lenkijos rinktinę. Dėjimas iš. Su Karnovskiu baudos aikštelėje. Šį kartą mikro dvikovą laimi Valančiūnas. 7-6, vieno taško persvara priklauso Lenkijos rinktiniai. Iš tolėliau.
Atakuoja lietuviai ir nepataiko, tačiau Ulanovo netikslų metimą taiso Jonas Valančiūnas. Labai daug tokių epizodų buvo vakarykštėse rungtynėse. Kėlinius surinko 7 taškus, atkovojo 3 kamuolius, na tiek pat taškų yra surinkęs ir Leščinskis. Nu čia, Jonas Valančiūnas 2 mėginimais, bet... Prasidėjo beveik visą antrąjį kėlinį, Jonas Irginių suolo Čižauskas, o čia Jonas Valančiūnas. Atkovoja 1 kamuolį, tuomet jau ateina Lietuvos rinktinės atsarginiai. 10 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Valančiūnas nuo varžovo. Na ir dabar Daugvydas Sabonis, jo gražus perdavimas Jonui Valančiūnui bei pirmieji Lietuvos rinktinės taškai. O jo... Mateušas Ponitka vakar Lenkams įmetė 20 taškų. Labai neblogai šiam krepšininkui pagelbėjo žaidime. 23 klaidos, o slovėnai suklydo tik 14, tačiau tai nebuvo pagrindinis. Kitas metimas tikslo nepasiekė. Čižauskas Ulanovai. Ir čia. Karnoji. Taip lengvai praeiti nepavyksta. Lenkų polimą pavyksta dar kartelį apsiginti Lietuvos rinktiniai. Valančiūnas į Makamolį. Čia. Perdavimai vienas kitam, na ir atodusis Lietuvos. Ir svarbu dar yra tai, kad Karnovskiu yra rašom. Koks gražius. Tine sakė, jog tas greitas polimas, kuris turėtų būti viena iš smogiamųjų, jeigu šiame čempionate vakar dar neveikė taip, kaip jis norėtų, kad veiktų. Nors prisiminkime, kad rezultatyvių perdavimų Lietuvos rinktinė vakar atliko labai daug. Vien Vytenio Čižausko sąskaitoje 7 buvo tose. Karnovskio sąskaitoje kol kas 4 taškai, tiek pat jų ir išlieka po pirmojo baudos metimo. Antrąją rinktinės aukštaūgiams. Rungtynės.